Taigi, Mi and Algirdas testuojam GPRC droniuką už kiek šitas kainavo, gal pamenė? Iki 500? Iki 500 eurų. 10 colių. Jo pliusai, bent jau kol kas ką matėm, tai tikrai labai kokybiškas rėmos. Matmenų dabar tiksliai nepamenu kiekvienas kokias svoriais, bet panašiai kaip mes naudojam 10 colių. Batarkė dabar biškiai mažesnė įdėta, negu kad šiaip rekomenduotina būtų. Ja, bet kvadikui jam bus lengvesnis svoris, tai turėtų būti kaip raketa. Jo. Turėtų. Ok, pasižiūrim pradžiai. Basic testas ar veikia. Šiaip susijungiam. TBS'as. 5.8. Ok, pirmas armas. Tai propai į vidų. Propai yra į vidų. Double checkinu propus. Į vidų, į vidų. Į vidų. Tas, tas sim, tas, tas sim. Ok, batarkė all good. Čia viskas all good. Kamerytė all good. Yra. Triple check as complete. Pirmas armas ir jo testas. Kai skraidysi, gal virš čia, nes jeigu tu nais, tai jis po to sušlaptų. Ok, jo testas praėjo. Tai... Arminasi. Kokia hover testas. Keistai. What the fuck? Biški duok punch'o. Tuo. Pirma pasižiūrėt, ar nieko netyrėme tikrai, ar motorai. Jau, nu to. Motorai šyla, be jokio svorio. Nu tokio haverio. What? Tai. Jaučias, kad pakilo ir nesvarbu. Ką mes dabar keitėme, kai jį gavome? Nieko. Pritaikėm savo kontrolam ir viskas. Ok. Tad nieko, kad susirieštų su pulto. Ir tiek. Dabar kaip atėjo iš gamyklos, tokį ir turim. Ok. Nu, bandom dar haverį. Paduok punch'o porą kartų. O, jėtus, tu pažiūrėk, koks tai nestabilu. Pažiūrėk, ant kiek jis vibruoja. Ir jis be svorio. Oi. Ir žmonės nori pirkt tokius. Nes dronai už 4-5... O, what? Čia per kartą. Aš turiu įtarimą, kad jis šiandienos neišgyvent. Bet jeigu jis taip elgėsi be jokio svorio, tai su svoriu jam tipies būtų. Vienas dalykas, ką mes labai pastebėjom, nauniai motorai. Jo, čia koks guolis gal stringa. Nes taip tikrai neturėtų būti. Skrisk virš šito, tenais nelysk, kad just in case. Oho. Tai įsivaizduokit, dabar nusipirksit dronų už 500, 10 colis. O, very good quality. Ir va turėsit va tokį dalyką, kuris realiai problemos jau net neuždės svorio. Pasižiūrim. Nu, šilti. Nu, šilto. Kaip nieko nedarant. Jo. Man baisu akro įjungti ir kas bus, kada aš flipą padarysiu. Aš nemanau, kad jis išgyvens flipą. Tai hebra labai... Yra pigu. Va tai va. Nežinau, kas netikės, tai tiesiog rekomenduojam. Galėsim įdėti linką. Nusipirkit, pabandykit patys.
Nu, vėlgi, matai, gali būt, kad mes gavom blogą, nes tom pigiom kinietiškom dalim taip ir būna, kad būna procentas veikia, procentas neveikia. Tai gali būt, nusipirksit, gal jisai geriau veiks. Gal okay. Dar blogiau veiks. Nu, bet čia bus loterija. Ir gal tarkim... visai neveiks. Na tai va, mūsų rekomendacijos, pirkit šį dronus, žiauriai patikima. Nu ką, you ready for acro? For some acro, acrobatics. Ok, dedamės dabar akinius, pasijungiam vaizdą ir realiai žiūrim, ar jisai... Kiek per vaizdą bus noizo. Jo, glemba dabar nepamenu kortelę, aš įdėsiu ar neįdėsiu akinius, DVR'as būtų gerai. Good question. Lapas, pausiu rekord, pasakysi, ar tau išmes lentelę, kad yra SD kartą, nes dabar nepamenu, aš juos įdėsiu ar ne. Nope, insert SD kartą. Ok. Fine. Ok. Pasiėmėm SD kortelę į akinius, kad galėtume įrašyti DVR'ą. Jungi kvadą. Double check. Ok. Ok. Double check. Complete. OSD. Pasidarėm hover testą. Labai sunkiai skrido. Tai dabar bus normalus testas su akiniais. Pasižiūrėsim, kaip skrenda akro režimu. Ir ar gamintojas normaliai pagal specifikacijas padarė kvadą, kuris actually skrenda. Tai šitas testas dažniausiai involvina akrobatiką, kada pušini kvadą iki maksimumo. Ir geras kvadas, realiai, kad tu jo galėtum pasitikėti, turi išgyvent tuos testus. Tai va, tai pavadysim šitam padaryt, bet kadangi jisai nelabai skrido level mode, tai tikėtina, kad jisai neišgyvens šiandienos. Tai va. Čia dar kol kas be svorio jokio patildomo. Best case scenario. Turim 2 litrus tichyje. Primenu, kad mūsų dešimtolis 2 tokius uždėjus laksto bitį. Ant 140 be jokių problemų. Jo, šitas tai abejotina, ar iš viso be svorio skris, nu, bet pažiūrėsim. Duosim šansą, jeigu išgyvens, tada bus galima pabandyti su svoriu. Šiaip pats drono rėmas bent jau man žiauriai patiko, kaip tau? Jo, pats drono rėmas ir jo surinkimas tai ganėtinai atitinka GPRS kokybę. Aš šiaip gan kokybiškus dabar pradėjo daryti jau paruoštus skristi dronus. Tai aš tikėjausi ir iš šito. Daugiau, nors jisai buvo labai labai pigus, tai nustebau. Apie 500 eurų. Jo, kaina pamatęs, tai wow. Tai... Nes 10 colis, ne 5 colis, ne 7 colis, 10 colis. Jo, tai čia tas dalykas nustebino, tai, nu, bet kadangi GPRC ir šiaip jis atrodė padoriai, tai tikėjausi, kad bus, nu, netobulas performance'as, bet skris. Tai va, bet iš hover mode'o tai labai nuvylė. Pahaverinus ant level mode'o ir tiesiog prieš akis line of sight'o, tai greitai krito visi expectation'ai ir dabar pažiūrėsim, kaip jisai atrodo tuo akiniai skrendant ir jau jį pušinant. Dabar kodėl aš dar lyginu 5 colis, 7 colis, 10 colis, tai todėl, kad realiai 10 colis, kurį padarėm, laksto su 4 kilogramais. Ta prasme 10 colių, 8S, galimybės belia kokias. O jo, čia... tai einant kuo daugiau į dydį dronų, tai ten atsiranda daugiau visokių niuansų. Eina ir didesnės rodas, dar kai tą krovinį uždedi. Tai reikia jam daugiau įdėti meilės, kad jisai skristų ir skristų padoriai. Ir būtų apskritai patikimas. Jo, tai va. Nes įsivaizduok, kad nupirksit dabar 100 tokių, nuvešit. Tai iš pradžių žmonės bus apsidžiaugę, apsiverks, dėkos. Išrašysim padėką, padėkos, pasifotkinsit, išvažiuosit, tada tie dronai eis inžinieriui, kuris tvarkys tuos dronus, paruoš frontui, ir kai tas inžinierius pamatys, kiek bloga situacija, tada jie vėl visi verks, ir verks ne iš džiaugsmo. Jo, ir pilotam ir inžinieriam nėra smagioji dalis aiškintis problemas jau surinktam naujam drone,
dažniausiai tikėsi, kad jisai jau skris ir bus paruoštas, kada jį perki, jau surinkta ir nereiks įdėti papildomų rankų, bet dėja šitus pigesnius tenka visgi apžiūrėti pačiam ir patvirtinti, kad jisai kokybiškas. Ar jisai kokybiškas. Ok, kad neoverheatintų ar... Let's go. Jo, batkės labai daug neturėsim, jau pusę išnaudota, tai testo nebus daug, bet pažiūrėsim, ar jis jį išgyvens. Skraidimą darysim realiai virš kelio pagrindę. Nu, baisiai į mišką nevaryk. Svarbiausia, tiesiog... Ne, aš manau, kad jisai net nenuskris iki miško. Ok. Jungtas įrašinėjimas. Jo, jungiau DVR-ą. Ok. Kodėl link quality neperduota, bet... bet taip ir nereikia. Taip, gerai. Tai dar vienu... turim, ką turim. Virš mūsų flipo nedaryk. Eina savo. Štai ką jums... ta prasme, no name motorai. Very cheap. Ir realiai ant besvorio, ant level mode'o jau skleidžia įtartinius garsus. Peržiūrėsiu pit tuną, gal biškį pamažinsiu ir filtravimą padidinsiu. Gal kažkiek padės, jeigu čia yra bėda su komponentu. Ir čia yra iš stoko atėjęs. Tai įsivaizduokit, pavyzdžiui, dažnu atveju... Jo, iš stoko tai šeliai turėtų būti gamintojo jau sukonfigūruota ir paruošta. Įdomu, prieš išsiūsdami jie bent pasidaro test flight. Gerai, pamažinau pėdus. Pagerėjo situacija. Nelabai matosi kažkas. Pamažinus pėdus geriau. Nebėra to baisaus noiso, bet skrenda tai. Ne kažką. Nelabai matosi video. Žodis čia laksto dabar. Nu, skrenda? Papasakosiu daugiau nusileidimą, dabar jūrų skrydžio saugumą. Ok. Skrydį su svoriu spėjau šiandien nepadarysim. Reiks jaučiu rytoj. Įdomu, kaip motorai. Karšti bus, ne? Nu, tikėtama. Nu, nesprogo. Nice. Going down. Tu pažiūrėk, ant kiek jis. Pala, gali pahoverint? Pažiūrėk, what is this? Kas čia vyks? Ta prasme, ką mes dabar matom, tai kad jisai toks va... va toks va. Ir jis besvorio. Taip neturėtų būti. Labai blogai. Labai blogai. Kvabas, kaip, žinau, 5-mečio surinkta. Jo, gaila, dabar vėlgi atvažiavom su nedidelė baterija ir tik tai viena. Tai pilnai išsitestuoti negalima. Dabar šitas jo drono pušinimas buvo jau realiai ant pusiau iškrautos batarkės. Tai jisai negavo pilno streso. Stebėtinai išgyveno, bet vėlgi čia nepilna batarkė. Įdomu, kaip ant pilnos jiems seksas.
Tai čia kalbant apie apskritai jo išgyvenimą. O dėl skrydžio kokybės, tai irgi nežinau, ką Gepardsa galvoja, nes su standartiniu tūnu realiai nieko nekeitėm, kaip jis atkeliavo, tai pakėlėm. Tai žiauriai daug ir keistas motorų noisas, biškį pamažinus pidus, tai padarius drono valdymą mažiau aštrų. Tai tas baisusis garsas dingo, bet matosi, kad nu, pėdai mažai ir jisai dar labiau makaluojasi, ko neturi būti. Tai dar įdomu dėlį reik motorus pažiūrėti, kol jie neatšalo. Na, motorai jau nėra karšti. Kai dar šitą atjungiam. Motorai, sakyčiau, nėra karšti. Ta prasme, all good. Taip ir tikrai nebaisė. Nu, bet vėlgi. Žiemos metu. Jo. Idealiu atveju visai šalti būtų, dabar jaučiasi, kad pašilė. Tai va, ir skrenda tragiškai. Žiauriai tragiškai. Tai, nu, dar bandysim žaist, nes gal tiesiog Gepardsa nusprendė jo visiškai netiunint, nors, nu, nėra ten defaultinis tiunas. Bet galima pabandyti papušint patiem. Ir pasižiūrėt, ką galima iš jo išspausti. Bet jisai neturėtų atkeliauti toks iš gamyklos. Iš gamyklos jis turėtų būti suderintas jau pagal jį esantį bildą. Ir skris normaliai. Tai va. Tai, na, realiai, petiūną turėtų padaryti gamintojas, o ne vartotojas. Jo, pribildintam droną, jisai jau turėtų būti ateiti, paėmė ir skrendė. Tai va, bet jisai tikrai neskrido. Tik paėmus. Kaip už 500 eurų plus minus, ką manai? Blogai. Blogai, su tokius tikrai nenorėčiau. O tai dabar čia be svorio, įsivaizduok, dėtum svorį, dėtum realią bombą. Kilogramas, jo, nu, pusantro. Dalykas, ką galima turėti omeny, gal jisai sutiūnintas, kada ant jo svorį uždedi. Nors taip neturėtų būt, bet dar irgi vienas šansas dėtam Gepardsa. Tai, nu jo, reiks dar testų, bet... Dar vieną dieną padarysim testą. Tiksliau dienos metu. Jo, didesnė batarkė, dar normalesnė. Nors šiaip tai mažesnė batarkė, jam kaip tik lengviau turėtų būti susitvarkyti. Ok. Nu, pigus daiktas. Tai va, taip gaunat, kai bandot imt bent jau prioritizuoti kainą. Kad jis būtų maksimaliai maža. Tada gaunasi dalykas, kuris vėl nežino, ar jisai patikimas ar ne. Ir, nu, jum, tiem, kas, vat, pavyzdžiui, nėra pilotai, tiem, kas tuo neužsiema, nu, vizualiai dronas, jis atrodo gražiai ir panašiai. Ir, vat, nusipirkos 100 tokių, pasidarysi gražų instagraminį filmuką ar ten nuotrauką, kad prisidėjo jų priešams bauginti, bet realybė bus šiek tiek kitokia. Jo, jisai skrenda kaip krito patys pirmieji dronai prieš kokius 7 metus surinkti. O per tuos 7 metus progreso buvo labai daug. Tai čia nėra komplimentas. Jo, tai va. Tai dar testuosim, dar žiūrėsim, bet šiaip tai labai nuvylė pirmą dieną. Tikėjau su daugiau. Žodžiu, dar bus pora dronų tokių, kuriuos paėmėm testavimo tikslais, vien tik taip pat pažiūrėti, ką žmonės, vat, kaip jie išgauna tą kainą, kas yra aukojama visoje ir realiai ką tu turi, saugų ar nelabai saugų droną. Jo, tai čia dar bus įdomu. Rašėm tai pasižiūrėt, kaip atrodo jo stabilumas palyginus su kad ir mūsiškiu arba su šituo tiesiog haverinant prie to ir laikant stikus vietoj, jisai siubuoja į šonus, ko neturėtų būti. Bet yra kaip yra. Ok. Žodžiu, quick overall. Tikėjausi daugiau. Jo, tikėjausi iš F-Lite'o tikrai buvo expectation didesnių. Gepardsa. Gepardsa. Jo. Nes vizualiai jisai atrodo tikrai labai neblogai. Ir šiaip tai buvo
atrodė, kad gali būti kaip variantas ir kažko tai pasisemt idėjų. Bet dabar tai atrodo, kad rėmas neblogai atrodo. Jo. Vienintelis geras dalykas tai rėmas. Tai realiai, jeigu sudėsit normalias kokybiškas detales, rėmą tikrai galėsit panaudoti. Tai va toks tokelis. Tiek šiandienai. Tiek šiandienai.